Va, sveiki. Taip, tai dabar mes turim trečią dalį dirbtuvių ir ką tai reiškia mums, kad realiai mes darom kas 2 savaitės, tai jau yra praėjęs mėnuo laiko, kaip mes mokinamės bendrauti su žmonėm, kviesti juos susipažinti su kompanijos produktais ir su galimybė čia dirbti ir uždirbti. Tai va, tai dabar yra keli variantai. Sekantis dalykas, apie ką mes kalbėsim, kaip vesti verslo pokalbį. Ir dar turiu keletą variantų, norėsiu pasidalinti su tokiais tais vadinamais atsikalbinėjimais arba tie standartiniai tokie pasisakymai, kai žmonės, kaip sako, ar aš neturiu pinigų, ar neturiu laiko, ar kažkas panašaus ir kaip su šitais dalykais reikia mums tvarkytis, ką mes galėtumėm jiems pasakyti. Tai dabar noriu ką? Aušra. Koks buvo jūsų planas per paskutinės, nuo praeito pokalbio, kiek jūs buvot pasirašysi su keliais žmonėm, norėjot susisiekti, pabendrauti? Aš buvau pasirašysiu 10 žmonių, Taip. kad kiekvienam asmeniškai parašyti žinutę individualiai. Taip. Ir su viena iš tikrųjų draugė iš Anglijos pasikalbėti. Savo gerą draugę, kurią nekalbėjus niekada apie tai. Paprašyti pakviesti grupę dar asmeniškai tų draugų ir žinomų žmonių, kurie jau užsiregistravę, kad dar pakviestų daugiau draugų. Supratau. Ir kiek pavyko padaryti? Asmeninės žinutės parašiau 20 net žmonių. Tokias gal šabloninės daugiau, bet nes rašiau kokiai 10, kur nepažįstu, tiesiog pasikvietusi grupę. Facebooko draugai, bet aš jų nepažįstu. Tai nežinau, aš parašiau taip. Labą dieną, neatsimenu pirmą, ką formulavau, kokią aš dirbu su Nuskin kosmetika, ar kokią jūs naudojate kosmetiką, pirmiausia, užklausiau. Dabar neturiu užsirašius. Kaip taip, labai tokia trumpa žinutė. Galiu aš jums pasakyti dar net. Jo, jeigu galima pasakyti. Jo, konkrečiau, nes biškį dabar pamatau, susimaliau. Va. Labukas Vilija, vardu į visas kreipiausi. Aš esu Aušra, esu esu aparatinės kosmetikos Nuskin konsultantė, noriu paklausti, kokią kosmetiką naudojate. Tai kelios atrašė, kai kas nereagavo. Tai viena, pavyzdžiui, atrašė, labą dieną, Aušra, daugiausiai L'Oreal. Ir paklausiu, kaip jums ši kosmetika ar patinka, ar tinka. Tada parašė, patinka, mano jos neberia. Tai aš parašiau, kad tai puiku, aš ir seniau naudojau, bet metams bėgant pamačiau, kad reikia kažką keisti, tai prieš porą metų ryšausi įsigyti kitokių priemonių, neįvardėjau kokių, bet jin mane seka grupėje, rezultatais labai patenkinta, kada sudomintų, mielai kreipkitės. Daugiau nieko neatrašė. Kokioje šalyje jinai gyvena? Jinai Vokietijoje. Vokietijoje gyvena. Taip. Tai ir reziumė koksai? Iš to buvo planas 10 ir 1 pokalbis, gavosi, jūs parašė 20 žinučių, iš jų buvo 10 šaltiems, 10 šiltiems, kaip suprantu, ar ne? Taip. Ir reziumė? Ir reziumė 0, iš tikrųjų, kad kažkas tai bent jau... Viena ten parašė, irgi Vokietijoje gyvena, aš ją pažįstu iš senų laikų, tiesiog nedraugė, tai... Aušryte, aš tai naudoju bobučių kremą Nivėją ten, tokią paprastą pudrą, nuo senatvės nepabėgsim, tokia humoro tai forma. Šiaip tai visos tokios teigiamos, iš tikrųjų, bet tokios visos, kad... Gerai, o sakykit, o koks jūsų buvo tikslas, jas pakviesti į grupę, produktą pristatyti? Ne, tikslas mano buvo produktą pristatyti ir kad jos pradėtų naudoti, jos yra mano jau grupėje. Jos yra jau jūsų grupėje. Jau jos yra mano grupėje ir aš matau nemažai jų sekančių. Viena nuvylė, kuri tada, kai buvo Galvaniko akcija čia pernai, jinai užsiregistravo į mano grupę ir jau jinai norėjo pirkti Galvaniką.
Ir paskutinę dieną parašė labai atsiprašau, man ten dantys nulūžo ir neturiu pinigų, kad reikia tvarkytis. Ir aš ją palikau taip ramybėj po to. Nu tai, taip gražiai tada ten atrašiau, ką padarysi, nekalbinau jos daugiau. Ir jinai visą laiką mane seka visus mano postus, aš tikrai matau ir palaikina, komentarų nėra. Ir dabar aš ją vėl, tarp kitko irgi čia reikėtų gal 3 savaičių iš tikrųjų, aš ją užkalbinau vėl. Ir jinai parašė, kad labai ačiū, aš nusipirkau kitos firmos aparatą. Ten korejietišką kažkokį, kur braukia ten su tokiu akmenuku, aš paskui internete pažiūrėjau. Tai taip kažkaip tai biškė supikau. Nu kaip viduj, aišku. Gerai. Bet nieko aš jai neparašiau, sėkmės ir taip teigiamai, kad. Bet žiūrinai vis tiek mano grupiai seka mano postus. Gal galvoju susigundins dar. Jo. Kada nors. Tokių apčiuopiamų rezultatų ir. Gerai, o dabar klausimas, Aušra, būtų, kaip jūs jaučiatės ar jautėtės, kai rašėt pačią pirmąją žinutę prieš šitą dirbtuvių projektą, arba apskritai, kada jūs rašėt ten baimė ar kažkas. Ir kaip dabar jūs šią savaitę jautėtės, siųsdama tas žinutės? Buvo skirtumas ar tas pats? Šiek tiek buvo, taip, nes pagrindinė mano problema ir yra tas rašymas, kaip man atrodo, aš nenoriu įkyrėti, ten ir taip toliau, parašau, aišku, jeigu žmogus susidomi, tai aš tada taip toliau vedu pokalbį, bet tai nebuvo daug tokių, anksčiau bent jau. O iš tų žmonių, kuriuos pažįstat 10, kaip ta žinutė skambėjo, tuos, kuriuos realiai pažįstat žmonės, nesakė? Tai dauguma taip, kad naudoju ten paprastus kremus ir taip toliau ir man čia nereikia nieko. O jūs rašėt tekstą, toks pat buvo identiškas visiems 20 žinučių, taip? Trupučiuką gal šiek, bet daugmaž tą pusę, nes kaip kažkaip net nežinau iš tikrųjų, kaip čia teisingiau parašyti. Faktas, kad reikia eksperimentuoti iš to. Ir man yra aš būtent jaučiu baimė ta tokia tas bijojimas neįkyrėti, ar kaip čia pasakyti, nelysti akis. Ne baimė, bet nelysti akis, tas toksai susiformavęs. Jo, bet šitie dalykai, nepatogumai, baimės praeina po kažkiek tais laiko, tai jūs galite daryti, kaip Sonatai sakė, koreliavo, jinai renka 100 arba 1000 ne. Tai valio sveikinu, jūs jau realiai turite 20 ne, bet aš tikiu, kad iš tų 20 ne visi jums pasakė ne, tiesiog pagal mane jie liko daugelis atviri nepabaigti pokalbiai, nes aš matau... Nes kitos perskaitė ir iš vis nieko neparašė. Tai tos neatrašė, tai mes galim traktuoti kaip mane, ar ne? Tai dabar ką aš noriu pasakyti, mano nuomonė, jūsų žinutė siunčiama tikrai yra prasta. Prasta. Tai gal aš ir pati jaučiu šitą. Neproduktyvi. Deda niekur, nes jūs klausite, kokią tu kosmetiką naudoji, aš pasakiau, ir kas toliau, aš nematau, kaip vynioti to pokalbio rutuliuoti, ar ne, kad jūs prisistatot, aš esu ten jų skin konsultantė, tai irgi tokia šalta, old fashion, tai yra pasenusio stiliaus žinutė, dabar šiek tiek laikai yra šiek tiek kitokie. Tai aš tiesiog noriu atkreipti dėmesį, bet mes visi mokinamės. Kiekvieną kartą mes rašom žinutę ir jinai gaunasi vis naujai, kitokį bet kuriuo atveju galiu pasakyti, kad kai sutiksi teisingą žmogų, kaip ta žinutė jūsų be ryšio skambės, jisai supras, apie ką jūs kalbat ir tai bus jūsų žmogus. Tai dėl to nereikia nuleisti rankų ir nusiminti. Nes turi labai skirti žinutė, kuri yra jūsų šaltiems kontaktams ir šiltiems. Nes jeigu šiltiems, tai rašau labas, Egle, kaip tau sekasi, kaip tu gyveni, ar ne, ten kažkas, tai kaip tavo vaikai, pradžio apsišildau, tada pasikalbam, žinai, aš nežinau, ar tu matėjai, aš gyvenu taip ir taip, ar nežinau, ar tu matėjai, aš pradėjau dirbti su, tarkim, kosmetika, gal tu esi kažką girdėjusi jau apie New Skin'ą, tada jinai pasakys, jūsų reikalas užduoti klausimus. Tada jinai pasakys, ką jinai girdėjo ar negirdėjo, tada jūs pasakysit, kodėl, jūs sakysiu, aš niekada negau, kad aš galėsiu dirbti tokį darbą, čia pasidalinsit savo istoriją, trumpai 2 sakiniais, kodėl jūs sužavėjo, ar ne, kokį rezultatą turėjot, ar tu esi naudojus aparatinę kosmetiką, ir tiesiog jūs kaip su drauge prie kavos puodelio, man lengviausiai padeda taip, kai aš nežinau, ką... Su draugėm realiai, taip, su kontaktė, aš esu taip kalbėjus su artimiausiom ir man tai pavyksta kažkaip.
Tai va, tai jūs tiesiog, kai įsivaizduokit, kad jūs kalbat su drauge pasistatykit savo ant stalo kavos puodelį, žiūrėkit į tą kavos puodelį ir laukit idėjų ir minčių. Bet kuriuo atveju tai, kad jūs darot, tai jau yra didelis žingsnis į priekį, nes gali būti, kad mes mėnesį 2-3 niekas nepavyks ir trečią mėnesį bus 3-2-5 ar kažkiek tų žmonių, kurie sakys, valio, fainai, aš noriu. Nu, tai aš tai vis su tokia viltim. Jo, kitas dalykas, ką Ir noriu tikėjimu. pasakyti, kad 10 pakalbinti narių šaltų, ar ne, tai yra per mažai per savaitę. Aš sakyčiau, 10 į dieną jūs turit parašyti. Taip, šaltų. Jo, ir vėlgi tada, jeigu jis rašo 10 tiems narių, tai tada galit paklausti, su kokiu pretekstu rašot, ar matėt mano postą, ar matėt konkursą, kalbinu visas savo grupės narės, norėjau paklausti, matot postus, ar ne? Gal kažkas jūs sudomino, jei nepaslaptis, kokią kosmetiką jūs naudojat, ar jūs esat patenkinta, gerai, jeigu sako, manęs nebėra, tai tada, kad nebėra, kaip jau jūs rašyt, jau yra puiku, bet klausimas, ar to užtenka jūsų odai, ar užtenka drėgmės, to, nu ir jūs jau pereinat į tą tokį produkto mūdą, tą tokią bendravimą ir tada. Tai aš sakyčiau, per savaitę vis tiek minimum 10, bet 10 ko, nes aš pagal jūsų žinutę, ką girdžiu, tai jūs sakot, aš esu New Skin konsultantė, tai aš gavusi tokią žinutę, suprašiau, kad žmogus nori man parduoti. Nu, šiaip tai jo, iš tikrųjų. Tai jo, bet, aš irgi taip suprasčiau. Bet jeigu yra dirbtuvės, mes kalbam apie komandos kūrimą, kurie norėtų daryti tą patį. Tai tada va tiem žmonėms, su kuriuos jūs pažįstat, aš labai tikiuosi, kad jie jau yra jūsų grupėje. Taip, čia yra jie mano grupėje. Jūs prie jų galite sugrįžti dar 10 kartų vis kitų kampų. Pirmiausia, karts nuo karto palaikinam ten jo Facebook'o kažkokius socialinės medijos. Taip. Mačiau tą ir aną ir pastoviai su jais pas juos galima sugrįžti. Bet skaičiai turėtų būti grubiai į dieną 10 jūsų grupės nariams ir šaltų kontaktų ir bent 10 per savaitę, bet kalbėti apie darbą. Žinau, kad tai yra nepatogu, bet kalbėti apie tai, aš darau tai, ar tu žinai tai, nes, bet čia nelengva, bet tiesiog reikia padaryti. Čia mano su drauge buvo, taip, va toks teigiamas, gal sakyčiau. Reiškia, jin Vokietijoje gyvena senai, jinai turi savo kavinę ir mane atvažiavo 6 dienas pabūt, aplankyti, mes nesimatę senai buvom. Ir jinai labai rūpinasi savim, nori būti jauna ir graži, kūdinasi ten, bet jin ten daro visokius, eina į visokias procedūras, į kosmetologinius, nes kadangi turi kavinę, anksčiau sakydavo, nekišk, aš neturiu laiko, aš nedarysiu, aš tik veidą nusiprausiu ir taip. Ir jin kai atvažiavo po Meksikos 2 mėnesių įdegus ir aš taip į ją žiūriu, veidas toks išbertas ir taip tave auda tokia susiraukšlėjus. Aš taip žiūriu ją gražiai ir sakau, bet Giedrė, sakau, tavo oda, tai sakau, tokia ir reikėtų jai pagalbos. Jinai, tai ką tu nori pasakyti, tokia šustra. Tai gerai, galėsi padaryti čia su savo tais aparatais man procedūrą. Gerai, sakau, tai gerai. Ir tai vieną dieną jinai pati soliumis vien jau nusiprausė. Pirmą ten dieną, po to kitą rytą nusiprausė, su galvaniku padarėm. Ir jinai po kokio 3 dieną jau žinai, sako, kad jausmas geras toksai. Ir 3 dieną vėl paliumis jinai taip sako, žinai, dar ir rytoj man vėl padarysiu, žinai, mano ta oda tai gražesnė. Ir tada jinai sako, aš nežinau, žinai, aš dar pagalvosiu, bet aš jau jeigu pirksiu, tai pirksiu, ten visus tos, iš visą komplektą, visus aparatus, nes jinai leidžia savo tą pirkti, kai nori. Bet tu man ten viską padarysi, vienu žodžiu, užregistruosi mane, tu man užsakysi, atsiųsi, nes neturi laiko. Tai va, tai toks kaip ir teigiamas, galvoju. Tai žiūrėkit, aš atsiprašau, šuniuką įsileisiu. Nes ją labai sunku, jinai tokia turi labai tvirtą savo nuomonę ir jau jai ten įtikinti, tai iš vis jinai čia anksčiau sakė, kokie čia tie marketingai, tai sektas, sako. Jo, tai viskas, žiūrėkit, gerai, tai Aušra, bet mes turim dar kartą rodom, kad gyvas žmogus, gyvas kontaktas visada bus greitesnis, geresnis rezultatas. Šiuo atveju tikrai Žana, manau, padės, kaip jums vis tiek verta, jeigu jinai, kai jinai įsigys ją registruoti tam, kad jinai turėtų garantinius
jūs galit arba oferius nusiųsti, nu, žodžiu, ten jau tai čia Taip. techniniai dalykai, mes Jo, tai čia. webinaro laiko, bet sveikinu, tai yra puiku. Antras dalykas, ką norėjau sakyti, su kuriuom jūs merginom susirašinėjot, pavyzdžiui, ir jūsų grupėje, ar ne, kur susirašinėjot, visada prisiminkit, reikėtų pasirašyti planą, kaip aš galiu sugrįžti. Tai pavyzdžiui, Vera appsas. Aš atsimenu, atsakiau, pirmas žingsnis yra parodyti video ir jūsų tikslas yra parodyti video tom 10 žmonių. Taip. Net jeigu va, ten tos 10 žinučių rašėt savo grupės nariams, tai ir turėjo būti, kad labas, kadangi tu esi mano uždaroje grožio grupėje, atėjau tave pašnekinti, tikiuosi, kad radai kažką tai įdomaus. Jeigu tu nieko prieš, norėčiau tau atsiųsti video, kad būtų aiškiau, kas tai yra per kompaniją, kokia tai yra produktų kūrimo filosofija ir ten kažkas tai tokio. Ir netgi galbūt galima, vienas variantas paklausti, ar jūs nieko prieš, kad atsiųsčiau iš jums trumpą video, susipažinti apie ką tai yra, arba kitas dalykas siųsti iš karto nuorodą. Tik tiek, kad Facebookas pyksta, jeigu yra nuorodos siuntinėjimos, tai jisai, kad ten bano negauti. Tai tada geriau ryte 5 tokias žinutės ir vakare 5 tokias žinutės. Tai dėl bano. Tai tada jos, tos, kurios pažiūrės, jos faktas, kad jos susidomės. Tos, kurios nepažiūrės, bus nepažiūrėjusios. Lygiai taip pat jūs savo tai draugiai vokiečiai, kai turėtumėt nusiųsti tą video kažkokiam formate, kad tu pažiūrėk. Nu, jinai lietuvė, ne vokiečiai. Nu, nesvarbu, gyvena. Taip. Prašau, kad jinai pažiūrėtų, kad jinai suprastų. Vienas dalykas. Antras dalykas, jau tada pirmas yra punktas video. Jeigu už to kažkas labai neišsirutuliavo, tada mes turim kitą prieimą Vera appsas. Veido odos skenavimas. Tai va tos, kur sakėt, susirašinėjot su kažkuo tai, ar ne, kaip parašė, neperė visą kitą kaip ir gerai, tai va jūs čia turit Vera appsą, jūs šitą įrankį galite dabar dar sugrįžti. Ir sakyti, jo, žiūrėkit, mes kalbėjom, sakėt, neberė, bet aš vis prisimenu jūs, nes, iš tikrųjų, kosmetika yra ne tam, kad nebertų, o kosmetika yra tam, kad darytų gerą darbą, ne? Tai va dėl to norėjau paklausti, ar jums būtų įdomu pasidaryti asmeninę veido odos analizę, kur jums parodytų, kokios šiuo metu yra didžiausios, tarkim, problemos arba poreikiai jūsų odos viduje. Ar drėgmė, arba su kuo reikėtų kokį kremą ar serumą pirkti, ar ten nuo raukšlių, ar drėkinantį, bla, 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 ar ne? Ir viskas, ir tada jūs galite siųsti nuorodą į Vera appsą. Pasakot, kad čia būtinai įsiveskit tam, aš netgi biškį meluoju čiučiut ir sakau, tam, kad galėtumėt nusiskenuoti, jūs privalot uždėti varnelę arba tenai, tą pirminę registraciją padaryti retail customerio arba memberio ir kad jis jau būtų garantuotai fiksuotas pas jūs organizacijoje šitas žmogus. Ne visi tą darys, bet tikrai darys. Ir tie, kurie nusiskenuos, garantuoju, jie pirks. Aš tai kalbu iš savo patirties. Taip. Jo, tai į mėnesį bent po 1-2 tokius klientus užgaudyti, ta prasme, davesti bendravimo procesą į Vera appso, skenavimo ir pirkimo tikrai galima be jokių problemų. O tai yra 2 nauji klientai į mėnesį, ar ne? Taip. Tai va, tai mano, norėčiau atkreipti dėmesį šitą, kad jūs pasirašytumėt. Pirmas žingsnis yra toksai tarytum tikslas, ar ne, video parodyti. Antras žingsnis toksai mūsų gairės yra Vera appsą parodyti, nusiskenuoti. Ir vėlgi kitas, jeigu mes darom mėnesio tikslus, savaitės tikslus, tai irgi turėtų būti tas lengvai mums suprantamas, kad aš Aušra per mėnesį turiu parodyti 10, ne 10, turbūt bus 20 kartų video. Manęs kaip padarysit, ar ne? Ir tarkim bent 10, kad žmonių nuskenuoti su Vera appsu. Tai va, bet čia yra minimum šitie skaičiai. Kad būtų judesys į kažkurią tai pusę. Taip, Lina, ar jūs kažką tai dabar, jeigu nieko prieš Aušrą, noriu pereiti prie Linos, nes dar turiu istoriją, gerai, jau beveik. Taip. Lina, kaip jums sekėsi su skaičiais? Mes nesinai pokalbį, aš maždaug žinau, bet Aš tai, kaip pasakyti, aš tai tų senų klientų ir tų kontaktų stengiuosi nepamiršti. Aš to kaip tas vilkas, jeigu jau įsikabinau, einu iki galo. Tai aš jų turėjau tokių, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kontaktus. Iš tų 8 kontaktų 2 registracijos. Sveikinu.
Tai va, tai su viena užtruko man turbūt 3 metus. Bet, Oho. bet. 3 metus užtruko, bet, nes būdavo, vat kaip ir kalbėjo Aušra, nu tai man čia va dabar dar tas ar šitą ar tą naudoju, kadangi oda ta jaunesnė, tačiau metai kai bėga ir dabar jaunai pas mane. Pusę metų laukiau, kol mes susitiksim. Iš tikrųjų labai užimtas žmogus nusiperka produktą ir jinai praktiškai pradingsta. Ir nieko absoliučiai. Tu gali ten žinutėse įrašyti dar kažkas tai tokio, nu aš galvoju, kad jai ten netinka. Nu ir aš ją taip vat, kažkaip vat, vis palikau. Nu ir paskui jinai pradėjo rašyti, nes mes draugės iš tikrųjų esam. Nu ir jinai paskui ten man pradėjo rašyti, žinai, kada ten susitinkam, dar kažkas tai tokio. Nu galvoju, va dabar tą momentą man reikia išnaudoti. Mes iš tikrųjų buvo susitarusios keliauti į miestą ir taip toliau. Bet aš jai sakau, atvažiuok tu pirmą pas mane, aš tau ten vienu žodžiu, nes jinai man parašė iš vakaro, man reikia nuo spuogų, man reikia nuo sausos odos, vadinasi, ta oda dabar jau turi tikrai didelių problemų. Nes prieš 3 metus aš jai siūlinau Lumispa įsigyti, tai ne, nu tai man ten ugų reikia, ten dar kažkas tai tokio, ir jinai kaip pas mane atvažiavo, tai pirmas dalykas, ką aš jai padariau, aš jai Vera programėlę daviau nusiskenuoti veidą. Va. Ir kai jinai su to Vera app nusiskenavo veidą, sakau, matai, kur tavo yra problemos ir dabar darysim tą ir tą, tau reikalingas tas ir tas. Tai po to Vero apps ir po tos mano privačios konsultacijos ir veido valymo ir taip toliau vyko apsipirkimas, o tada iš karto registracija. Aš iš karto nusiunčiau linką, kaip memberė aš jau užsiregistravau. Ir viskas, ir aš jai parodžiau, kaip produktus, kokios grupės, kaip įeiti, kaip ką daryti, nes truputėlį, labai užimta yra, iš tikrųjų turi savo, dirbant savęs ir vienu žodžiu labai daug, tokių visokių reikalų ir tiesiog tas momentas, matomai, irgi nėra tinkamas, nes turi 2 vaikus, vienas iš berniukų profesionalių ten sportų užsiimdinėja ir taip toliau. Ten pati jinai yra kilus iš Afrikoje irgi planuoja verslą. Galva tai tokia visa pilna pas ją minčių ir tas toksai didelis gyvenimo ritmas, bet kai tu jau parodai žmogui realiai, nes aš sakau, jinai atrodo, aš noriu atrodyti kaip 25, taip Tai sakau. maniškai lygiai tas pats. Figūra ir atrodo, sakau, tavo kaip 25, bet sakau, tu matai, ką tavo parodo, va dabar ta programėlė, kad jeigu tu nori kaip 25 atrodyti, tavo reikalingas tas ir tas. Sakau, tu gali daryti, ką nori, nes pas mane yra visas praktiškai kaip ir sandėlys, aš visokių tų produktų, kurie įnamiausia, aš juos visada turiu. Sakau, gali pas mane pasiimti, jeigu tau čia ir dabar jau reikia, nes tikrai jau sosta, jau, kaip pasakyta, situacija odai, sakau, o visą kitą, tu, sakau, pati pasižiūrėsi ir išsirinksi, kaip kas ir ką. Tai va, tai buvo iš karto registracija ir po to buvo kita lygiai, taip pat buvo privati konsultacija ir buvo registracija ir buvo toliau verslo pristatymas. Trumpai aš jai tą verslą pristačiau, nes kadangi mes išvykom į miestą, tai ten aš labai daug jos neapkroviau. Kaip pasakyti, ta informacija tiesiog tiek, kiek reikia dozuotai, aš jai jos padaviau. Tada buvo kitos čia Olandės privati konsultacija ir aparato kūno išbandymas. Aš jai padariau, tai vienu žodžiu nusiunčiau linką, aš manau, kad jinai irgi pati užsiregistruos. Aš ją irgi kaip memberio linką nupirkau, nusiunčiau, tai aš manau, kad jinai pati apsipirkinė. Sakau, tau nereikės, nes irgi labai yra užimta moteris, sakau, tau nereikės čia reguliuotis, darytis. Vienas dalykas, kitas dalykas, tau nuo pačios nukrenta nuo pečių tas vargas, jinai pati užeina apsipirkinė ir taip toliau. Supratau. Ir viena dabar dar laukia linką su išsiuntus, viena dar laukiu registracijos. Puiku. Tai, žodžiu, skaičiai veikia, ar ne, Lina, kai mes turim skaičius ir juos padarom, rezultatą turim. Jo, ir aš dar ką noriu, sakau, pabrėžti, kad niekada nereikia palikti tų žmonių ir galvot, kad jiem tai nėra įdomu.
Tiesiog jie dėl laiko trukmės, gal dėl finansų, gal dar kažkas tai tokio. Man, va, sakau, užtruko 3 metus, aš buvau praradus viltį, galvoju, eina jinai į visas 4 puses, mane jau, ir aš jai dabar, va, kai mes buvom sustikusios, sakau, tu klausyk, viskas yra labai tvarkoje, mes esam draugės, visa kita, bet sakau, aš labai esu konkretus žmogus, aš esu mergelė, sakau, ir pas mane viskas turi būti va taip. Jeigu aš jau tau parašiau žinutę, būk gera nors ir atsakyk, kad ir porą žodžių, dabar neturiu laiko ar dar kažkas tai tokio. Sakau, mane žiauriai erzina, kai žmogus nieko netrašo, sakau, nes aš tada nežinau, ką galvoti. Tai mes tokį va susitarimą su jie pasidarėm. Supratau, puiku. Na. Ja, dabar reikės tiesiog kitus skaičius įsirašyti kitai savaitei. Dabar norėčiau, jeigu nieko prieš, Sonatą pakalbinti. Prašom. Taip, tai kaip tau sekėsi su skaičiais? Kokie buvo, koks rezultatas? Nieko nesisekė, labai sirgau ir dar šiandien pirmą dieną kaip kvėpuoju. Tai tik tai tiek, kad vis tiek jau, nu, labai blogai buvo, ne taip, kad biškiukas, snargliukas. Gulėjau paslika, bet kai biškiai pradėjau jau kvėpuoti, bent padariau tokius žingsnius, pastebėjau, kas postus mano laikina, pasižiūrėjau ir padariau tokį žingsnį, ko niekada nedariau. Parašiau žinutę tai, kas palaikino. Ir pasižiūrėjau pirmą pagal visas taisyklės, pažiūrėjau, kas jinai tokia, iš kur, apie ką, kur dirba, pasidariau tokį info. Ir tada parašiau žinutę, kas jūs, galbūt jūs domina, nesivaržykit, klauskit, aš čia tam ir esu ir panašiai. Ir jinai atrašė labai greitai, pasirodo kirpėja. Ir sako, domina mane produktai, turi iš kažkur galvaniką, tik nepaklausiau dar iš kur, bet mes dar tęsiam tą diskusiją. Ir tada paklausė maždaug kokios kainos, paklausė ten apie kremą, apie ką jai daryti, atsiuntė, paskui sakau, kokios pas jūs problemos, tada va tos laikiausi taisyklės, kad klausimais, kad duot jai klausimus, kad jinai tęstų pokalbį. Tai parašė, kad patinę paakiai ir kad susileido kažką, tai parašė, taip cituoju, kažkokio šūdo man įleido į paakius, dabar jie ištino. Jo, čia. Nu, tai aš iš karto tada irgi už to susikabinau ir, aišku, tada jinai įsidrąsino dar labiau, aš su ja labai žmogiškai bendravau, be jokių profesionalių labai išraiškų, bet taip kultūringai. Tada jinai įsidrąsino, atsiuntė man nuotrauką. Ir tada aš iškart įvertinau ir daugmaž taip draugiškai, ką aš jums galiu patart, kas pas mus yra, jeigu jūs domina, tai taip ir taip. Ir tarkim, pradėkim nuo lūmio, tada galiu, sakau, tuo pačiu parodyti ir rankom, kokius galima padaryti limfodrenažus ir kad dabar jums reiks išsivalyti ir taip toliau visas profesionalias, ką žinau, patarimus. Daviau ir tada ilgai tempiau, kol dėjom iki kainų ir tada sakau, bet yra ir kita galimybė, sakau, jūs, jeigu jau tą galvaniką turit, tai kainas maždaug žinot, tai sakau, yra kita galimybė, galima tiem produktam užsidirbti. Sakau, jeigu jūs kartais domintų darbo galimybės šitoj kompanijai, tai sakau, parašykit man bet kuriuo atveju, bet kokią nuomonę. Ir jinai ilgokai, gal kokią valandą, jau trepsėjau, galvoju, jinai žmogus matyti, tiesiog nukirpėja darbę. Jo, ir tada parašė, mane domina darbo galimybė, sako, kokias ten sąlygos, ką ten reikia daryti. Ir va tada buvo tas momentas, o Jėzau, tai ką dabar daryti, tai ką dabar? Okay. Net jinai tai Lietuvoje gyvena. Taip. Jeigu jinai siūlytų produktus, tai kodėlgi negalima kažkaip sureguliuoti ir jai tą darbą. Tai va dabar mes toliau tęsiam diskusijas, aš maždaug suračiau. Supratau. Tai klausimas, ačiū Sonata, kad pasidalinai, aišku, kai sergi faktas, kad neturime niekam jėgų ir niekam nėra įdomu, bet ar jaučiasi skirtumas, nes mes, žinai, kaip sako, angliškai yra toks pasakymas, the way you think, arba būdas, kaip tu žiūri, kaip tu matai, ar ne? Tai ar tavo tas matymas pasikeitė, kaip pamatai žmogų, ką su juo rašyti, ką su juo kalbėti?
Kad jau dabar siūlyti labiau gal darbą, vis tiek tas visas vedimas, kaip iš to, ką tu paskui jaučiu, kad ėjo labiau į bendravimą ilgalaikį dėl darbo, o ne tik dėl produkto, ar ne? Ne tas žodis, visiškai pasikeitė. Aš nežinau, kas čia persijungė, bet net tvardau save, kad jeigu žmogus klausia kremo kainos, tai nereiškia, kad aš jį dabar įdarbint būtinai turiu. Bet tas kažkoks tai yra toks, kad tai yra galimybė, aš čia taip kaip ir prieš 10 metų, bet va tas man veikia, kad yra galimybė užsidirbti tam produktui. Aš sakau, daug jų turiu, tai galvojat, aš milijonierė, nugi ne, bet naudoju viską ir po daug ir šeimą aprūpinu. Tai kažkaip tas ir, dar ką ligos patale, dar ką išnaudojau laiką, kad negulėt visai į lūpas nežiūrėt, tai peržiūrėjau daug YouTube filmukų rusų kalba, aišku, nes anglų dar nesuprantu tiek, o rusų labai daug informacijos apie kaip rašyti laiškus, kokie komerciniai laiškai turi būti. Žiauriai fainos informacijos radau, prisiskaičiau. Tai kažkoks va toks atsirado nebebijojimas. Dar ne visai iki galo, bet jau jaučiu, kad nebebijau. Tai bijau perspaust dabar, kad jeigu kas sekė dėl produktų, kad nepradėt vien rodyt ten tos informacijos apie darbą, nes ne to mes atėjom, tai reikia dalint biškį gal. Tai šitoje vietoje, žinai, kad neperspausti, aš žinau, labai atpažįstu tuos jausmus, kaip tu jautiesi, nes tai šitoje vietoje aš tada įsiugdyti savo klausimą, tapsme, įprotį, į tarpus visą laiką užduoti klausimą, ar dabar mes kalbam tik apie produktą, ar tu nori išgirsti ir apie galimybę. Kaip tada užduodė, jeigu jis pasakė apie produktą, viskas, tada šiandien tema yra šita, ar ne, o rytoj galbūt bus kita. Bet bent jau galvoju savo kažkokiu turėti tą žinią, kad ką aš dabar darau, kalbu apie produktą ar apie verslą, ar ne, kažkaip taip. Dar vieną turiu tiesą, mergaitė, ne mergaitė, mes kažkada dirbom irgi grožio salone ir irgi ten visaip ir laikinau, ir lindau, ir žiūriu, parašiau man žinutę, tai jau toks kontaktas yra, aš labai noriu ją pakalbinti. Tai ir jau irgi prasidėjo pokalbis, tai dabar bus lengviau, nes šiaip iš oro parašyti jai dar vis nedrįsau, dar vis buvo tas tabu irgi, kad neišgazdint, neįkyrėti ir panašiai. Dabar, kai jinai pati jau mane išgazdino, parašė, tai dabar aš jau tokią rezgu mintį po biškį rutuliojam, kad kol aš juos užklausiu, ar jinai norėtų daugiau sužinot, kaip dirbti. Salone irgi dirba ir sporto klube ir turi savo kabinetą, jinai kosmetologė. Jau ateina. Tai dabar žiūrėkit, tai ačiū, kad pasidalinot už savo rezultatus. Labai svarbu juos buvo aptarti, kad išjaustumėm. Mano asmeniškai man nepavyko parašyti 10 žinučių, nes aš ir 5 dienas beveik buvau išvykusi, pusiau atostogų tokių. Bet maža to, per tas dienas, ką aš buvau, aš džiaugiuosi, kad aš pradėjau eiti į gylius ir ta prasme pas mane yra derinami pokalbiai per rekomendacijas. Tai per rekomendacijas užtrunka daugiau laiko, bet kuriuo atveju jau yra su 2 ukrainietėm yra derinamas laikas pokalbį pristatyti būtent verslą, kurios gyvena Austrijoje, ne? Po to su Anglijoje, bet tai yra per rekomendacijas, tai užtrunka laiko. Tai va, bet kuriuo atveju aš žinau, kad tiek, kiek yra dabar derinami laikai, dėl to, kad mes darom dirbtuves, anksčiau aš galbūt būčiau to nepadarius per pusę metų ar net per metus, nes fokusas buvo kitoj vietoj, klientai. Tai kadangi dabar yra fokusas čia, neskaitant to, vis tiek per 2 savaitės yra ir jie tiesiog nusikels šiek tiek toliau. Viskas, tada noriu labai pereiti prie šiek tiek teorijos, nes pirmas žingsnis mūsų yra pakviesti, tai dar kartą labai geras dalykas, Aušrai, atkreipti dėmesį, jūs kviečiat kur, ne? Ar produktą dirbti. Ar verslą, dirbti. Antras dalykas tada būna, kai pakvietėm, tada parodom video, bet video yra parodimas tam, kad žmogus maždaug suprastų iš viso, apie ką vyksta kalba. Ir tai yra labai gražiai tas video suformuotas, padarytas, tai yra puikus jūsų darbo įrankis. Jūs galite ir be jo apsieiti, pati viską išpasakot, bet užtruks daug ilgiau ir taip toliau. Tai tiesiog naudojamės tai, ką mes jau turim.
Tada trečias žingsnis bus toksai verslo pokalbis, vat kaip jau ir Sonata daėjo, ar ne, o tai ką čia reikia daryti, kaip reikia daryti, ar ne, kažkaip va tokie atsiras, kokia veikla, kaip čia man įstoti, kokie va atsiras tie pirminiai dalykai. Tai va čia irgi reikia turėti savo galvoje arba ant lapo pasirašius verslo pokalbį, tam, kad jūsų neišmuštų iš vėžių, nes moteris yra toks dalykas, žinai, bla bla bla, į pašlo paėmą, atsiprašau už tą įsireiškimą, žinai, ir apie vyrus, ir apie šunis, ir apie viską. Tai verslo pokalbio planas yra svarbus tam, kad mes išliktumėm profesionalius ir valdytumėm situaciją. Nes jeigu žmogus sakė, aš turiu 30 minučių ir 27 minutės iš to laiko jisai kalbės apie savo šunis, arba vaikus, mes rezultato nepasieksim, bet jis galvos, kad, aš jau kaip ir pakalbėjau su Aušra, ne? Bet Aušra tai nepakalbės su tavimi. Tai va, tai verslo pokalbio planas. Pirmiausia, pirmas sakinys, nebūtinai jis eis kaip pirmas, bet labai privalo žinoti, kas aš esu čia šitoj veikloj, kodėl aš tau rašau ir kokia tai yra mano istorija. Kad žinotumėt, aš ten, tarkim, tai va, kad savo atsakytumėt, kodėl aš atėjau į tą Newskiną, bet tai turi būti tilpti realiai vieną sakinį, 2 sakinius, labai trumpai. Pamačiau galimybę, patiko produktas ar ne, man išsprendė problemą, kad būtų sprendimas žodis labai yra gerai. Pamačiau galimybę užsidirbti papildomai pinigus iš namų, prisidėti prie pensijos galbūt ar ne, arba išeiti iš darbo, noriu dirbti tik tai šitą dalyką ar ne, ar pavargau, ta prasme, kas ten bebūtų, bet tai turi būti apie jūs, tai turi būti nuoširdu. Ne kažkieno kito istorija. Dabar viskas. Tada sekantis žingsnis bus pagal tą planą, jūs privalo trumpai pasakyti apie kompaniją Newskin, kas tai yra, neskaitant to, kad jau matė video. Ir šitoj vietoje, jeigu žmogus įsijaučia į ten kažkokį tai pokalbį, ir jeigu mes buvom sutarę, kad aš turėsiu 30 minučių, ar ne, ar tai būtų prie kavos puodelio ar online, aš sakau, žiūrėk, labai faina kalbėti, bet kadangi laikas eina, jau praėjo 10 minučių, jeigu tu nieko prieš, aš noriu pasakyti keletą dalykų, dėl ko aš ir kviečiau tave šitam pokalbį. Ar galiu? Aišku, sakys, aišku, tu sakyk man ir tada labai trumpai. Tai tam, kad būtų aišku, apie ką mes kalbam, aš noriu trumpai pasakyti kelis dalykus. Tai pirmiausia, apie kompaniją, nes tai yra kompanija, kurią mes atstovaujam, ar ne? Nes tai yra kompanija, su kuria mes bendradarbiaujam ir tai yra kompanija, su kuria aš atlieku tarytum tarpininko vaidmenį tarp kliento ir kompanijos. Tai yra labai svarbu žinoti, ar ne? Nes aš manau, kad mes visi norim atstovauti kažką tai prestižiško, ar ne, žinomo, įvertinto. Tai va, dėl to noriu aš tau trumpai pasakyti. Čia aš taip biškai išplėčiu. Ir tada keli faktai apie kompaniją. Vienas svarbus dalykas, tai yra labai svarbus dalykas, kad kompanija rinkoje dirba jau 40 metų. Tai reiškia, jinai praėjo įvairiausius finansinių, ekonominių krizių laikotarpius. Nes tie laikotarpiai vyksta kas kažkiek metų. Daug kompanijų lūžo ties tam tikrom ekonominiam kažkokiam krizėm, bet čia nedetalizuojam. Tai reiškia, kad tai yra jau laiko patikrinta kompanija. Antras dalykas, ką svarbu žinoti, kad kompanijos akcijomis yra kotiruojama New Yorko akcijų biržoje. Kodėl tai svarbu man? Tai yra svarbu dėl to, kad kompanija yra finansiškai skaidri, nes jinai privalo dalintis viešai apie savo veiklos finansinius rezultatus. Trečias punktas, kad nepriklausomas žurnalas Forbes keli metai iš eilės išrenka kompaniją Newskin kaip finansiškai skaidriausių dešimtuke papuola į 10 finansiškai skaidriausių kompanijų. Ką tai reiškia visą laiką iš karto man? Tai reiškia, kad jeigu aš atėjau į šitą kompaniją bendradarbiauti kaip partneris, kolega, ar ne, ir aš atėjau prie sutartų sąlygų, tai yra tam tikro kompensacinio atlygio plano. Ir tai reiškia, kad jis nebus pakeistas į blogesnę pusę. Nes tikrai daugeliu kompanijų atlygio planai būna vieni, po kurio laiko jie yra pakeičiami ir uždedamos tarytum lubos. Arba sunkiau pasiekti tą patį rezultatą, ne?
Taip ir dar kas yra labai svarbu, kad kompanijoje dirba virš 70 skirtingų sričių mokslininkų, kurie kiekvieną dieną dirba analizuodami, ieškodami, kurdami produktus. Mes kalbam ne tik apie dermatologus, kosmetologus, bet kalbam ir apie inžinierius, genų inžinierius ir taip toliau. Kompanija turi daugybę mokslinių laboratorijų visame pasaulyje. Kompanija turi įsigijusi LifeGen Technologies institutą, kuris prieš tai ir dabar daugybę metų analizavo ir tyrė, tai visgi kas įtakoja mūsų senėjimą. Aš čia dabar šiek tiek plačiau sakau, bet realiai kalbant su žmogum galima šiek tiek trumpiau. Aš kalbu plačiau tam, kad jūs pačios išjaustumėte, ar ne, kodėl tai yra svarbu. Žavinta, gal dar gali pakartoti to instituto pavadinimą? LifeGen. Life tai life, gyvenimas, gen, genai, technologijos. Dar ką galima prie kompanijos pasakyti, kad kompanija, ir pereinam principę, galim pereiti prie produkto, kad kompanija turi du, galima sakyti, filialus. Vienas tai yra atsakingas už viską, ką mes naudojam iš išorės, tai yra kosmetikos priemonės, veido, kūno odos, plaukų priežiūra. Kitas padalinys yra tai biologiškai aktyvūs maistiniai papildai. Ir būtent šitos žinios apie jaunystės išlaikymą yra taikomas ir šitos formulės tiek į kosmetiką, tiek į papildus. Kompanija yra sukūrus AgeLock technologiją, kuri būtent blokuoja senėjimo enzimų veiklą, bet čia nesakykit geriau šito. Tai tiesiog kompanija turi patentuotą AgeLock technologiją, kuri maksimaliai ilgai išlaiko mūsų tiek išorės, tiek vidaus jaunatviškumą, jau jeigu čia taip detaliau. Viskas, tada dar prie produktų, ką aš norėčiau atkreipti dėmesį, kad didžioji dalis produktų turi klinikinius tyrimus, tai yra įrodyta klinikiniais tyrimai, jų efektyvumas. Kas liečia maistinius papildus, reikėtų pasakyti, kad kompanija turi 6S standartizavimo projektą, šitą, kaip čia plauk, 6S standartą įsidiegusi savo. Tai yra, kad maksimaliai švari, gera žaliava naudojama ir kiti kokybės reikalavimai. Jeigu kalbėti apie papildus, net reikėtų paminėti, kad kompanija laikosi, yra savo įsidiegusi ir laikosi jinai standarto naudojamo vaistų pramonėje, kas maistinių papildų gamyboje nėra reikalavimas, bet jinai dėl savo aukštos kokybės šitos dalykus daro. Tai yra, jeigu parašyta kažkoks tai mato vienetas, kad tai yra vienetas, tarkim, B6, tai jo nebus 1,2. Nes papilduose yra paklaida. Vaistų pramoniai paklaidos nėra. Ne, čia tik tai irgi jūsų žinoma, bet nebūtina tą labai jau detalizuoti. Tai va, apie produktus klinikiniai tyrimai. Tada kitas dalykas, mūsų unikalumas, kaip matyti tenai video, tai yra kas? Aparatinė kosmetika namuose. Tada sekantis punktas, kad 5 metai ar jau 6 metai iš eilės yra pasaulyje pripažinta numeris 1 aparatinė kosmetika. Ir gali ten dar kažką tai pasakyti, bet į tarpus, visą tai, ką aš sakau, anglai turi labai fainą tokį įsireiškimą ir jie klausia, does it make sense? Lietuviškai tikslus vertimas būtų, aš nesu labai gera anglistė, bet ar ne iš pajautimo, sakykime, ar tai tau suteikia tarytum jausmo, toks jau visiškai tiesioginis, pažodžiu aš padariau, bet čia mes galim į tarpus, sakydama tuos punktus, kad tai nebūtų, žinai, kaip mokytoja, bla, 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 ir kažkurio momentu mes nebegirdim, ką ta mokytoja prie lietos mums pasakoja. Aš klausiu, ar tu žinai tokią kompaniją, kuri, pavyzdžiui, kurioje dirba 75 mokslininkai? Ar tu gal jau kažkokią pažįsti, kažką panašaus? Ar ne? Ar tu žinai, ar tu girdėjai, ar tau patinka, kaip tu manai, ar tai yra svarbu, svarbus dalykas toksai, ar ne, kad ten, tarkim, kad produktai yra, beveik visi produktai, dauguma produktų, gal sakykim, produktų yra praėję klinikiniais tyrimais. Kaip tu manai, ar tai yra svarbu tau, ar tau aktualu? Tai va, tos pastoviai tarpus užduoti kažkokį klausimą, arba ką tu manai apie tai. Gerai, apie produktus daugiau nesiplečiam. Trečias punktas, toksai svarbus, buvo pirmas kompanija, antras produktas, trečias yra
būdai, kokiais galima dirbti, bendradarbiauti su šita kompanija. Tai principe jie yra du, efektyviausias yra, ta prasme, visgi išlieka labai efektyvus ir svarbus, tai yra gyvas kontaktas ir bendravimas, ką jūs jau pačios įsitikinot ir pasakėt, ar ne? Antras būdas yra socialinės medijos kanalai. Ir trumpai paminim, kad jūs galite dirbti ir į TikTokas, ir Instagramas, ir Story, ir Facebookas. Galite pasakyti, kad aš dirbu Facebooko uždaroje grupėje. Ir čia geriau nesivelti visko, nepasakot, o kaip tu manai, ar tu galvoji, planuoji naudoti socialinės medijos kanalus ir kokius? Gal jau jie turi patirties, ne? Nes mes visada turim labai panos ribotą laiką. Tai geriau užduot klausimą, vietoj to viską pasakojant. Ir viskas, bet žiūrėkit, verslo, tas mūsų pokalbis, čia yra labiau pristatymas, o ne sprendimo radimas. Jūsų reikalas yra koksai tikslas, po šito pokalbio koksai, kad jisai užsiregistruotų ir nusipirktų. Vis tiek išlieka vis dar tas pats. Jeigu jisai registruotas, bet dar neapsipirkęs, tai kad jis apsipirktų. Tai mes sudominam, kaip čia fainai, kaip gerai, bet tikrai neišsprendžiam jo visų problemų. Tai būdus trumpai užsimenam, galit paklausti, ar tiesiog su juo pakalbėti, gal tu, kaip tu dirbi, ar tu daug bendrauji gyvai su žmonėm, o gal žmogus dirbo online, gal jis naudoja kažkokias sistemas, ar ne, tam, kad jisai labiau pats atsakytų, sakytų, jo, aš dirbu moteriškam kolektyve, čia tiek moterų, nu tai va, puikiai pradžia tau pradėti nuo to, viskas, pereinam prie sekančio punkto. Pinigai, ką čia galima uždirbti? Prieš kalbant apie pinigus, labai rekomenduoju užduoti klausimą. Žiūrėk, jeigu tu nieko prieš, aš tau noriu užduoti klausimą, kokie pinigai tave iš principo domintų. Vienas variantas, mes galim kalbėti, tarkim, metų bėgyje, ar tai būtų, ir duokit būtinai pavyzdžius, kad žmogui būtų lengviau, ar tai ten keli šimtai eurų, ar 500 eurų papildomai, o kitas variantas gal ten po 5 metų ar po ilgesnio laikotarpio gal tave domintų kokia, ar netgi ir po metų gali žmogus tą pasiekti, ar ne? O gal tave domina 2000 ar 5000 ir va čia naudokitės savo kolegų istorijom, ta pati mūsų, galite sakyti, mūsų sponsorius, Tobis ir Anita, jie jau yra, nežinau, tikrai daugiau negu 10-18, gal palei 20 metų versliai, jie uždirba, jau yra uždirbę virš 10 milijonų. Eikit sau. Žiauriai gerai, ne? Nesąmonė, ką veiktų tiek pinigų. Tai va, arba kitas variantas, jeigu lengviau suprantama, galite sakyti, kad jie uždirba nuo 60 000 eurų dabar kiekvieną mėnesį. Tai kažkuriuo momentu buvo, ar ne, bet tiesiog, biškutį va taip, kad sudrebint žmonės. Ir va šitoj vietoj, kai jūs paklausėt, kokia tai yra pinigų suma, visiškai nesvarbu, tiksliau čia jau svarbu, ką jie atsakys, tai mes maždaug tą labai trumpai kompensacinį planą ir pateiksim pagal tą pinigų sumą. Šitoje vietoje irgi kalbėti apie pinigus mums reikia realiai maks 2 sakinių. Vienas sakinys, kad tai yra, galit pasakyti šitą, kad, pavyzdžiui, iki šiol, kas man patinka, kad visi Niuskino Team Elitai lyderiai, kurie tikrai yra pasiekę tas viršutinius titulus, jie sako, kad geriausias Niuskino produktas yra atlygio planas. Visgi. Pasakysiu, kodėl. Vienas pavyzdys, jūs turite tą žinoti. Aš klausiau kelių žmonių, 2 ar net 3, kurie buvo dirbę Amway kompanijai, kaip pavyzdžiui, ir aš žinau, nes aš tenai nedirbau, aš nepažįstu jo atlygio plano, bet aš žinau Niuskino labai gerai atlygio planą. Ir aš paklausiau, kiek reikia grubiai parduoti, tam, kad aš gaučiau, pavyzdžiui, 1000 eurų pinigų. Ir tie 2-3 žmonės, jei vienas apie kitą nežino, jie man atsakė daugiau mažiau tą patį dalyką. Tai reiškia, kad maždaug 2,5 karto daugiau negu Niuskine. Tai reiškia, 2,5 karto daugiau reikia dirbti tam, kad pasiektumai tą patį finansinį rezultatą. Bet jeigu jūs naudosit šitą pavyzdį, tai tikrai su visa meilė ir kompanijai Amway ir visom kitom kompanijom, nes aš tikiu, kad visos kompanijos yra geros, o geriausios tos, kurias mes labiausiai mylim ir ten daugiausiai pasieksim rezultatą. Kitas dalykas yra, kitos kompanijos yra plokščios, tai gauna nuo pirmo lygio. Va dabar yra toksai Wellspa balansas, gal teko, arba biorezonansas, gal teko girdėti tokie aparatukai, aš juos vadinu pulteliais, ar ne? Vat irgi turėjau pokalbį su mergina
tai realiai, kuri nemažai laiko tenai dirba ir jinai sako, jo, iš tikrųjų biskį erzina ir nervuoja, nes sako, realiai mes gaunam tik nuo pirmo lygio. Ir kai jau mano kolega, kurį aš pakviečiau į verslą, ar ne, jisai patapo, atskirau kaip verslo vienetų, mano jo iš viso nieko nebemoka, o to žmonės vis tiek aš privalau apmokinti ir vesti keliu. Tai va ne, o šitoj vietoj mes kompanija skatina dirbti gyliuose, nes visą laiką mums moka, ar ne? Tiesiog pagal atlygio planą. Tai keletą kažkokių tokių pavyzdžių verta turėti dėl savęs. Dabar pinigai. Kalbant apie pinigus, kaip pristatyti atlygio planą, yra labai paprasta. Sakom taip, čia mes gaunam atlyginimą iš 3. Kaip čia dabar pasakyti? Iš 3 būdais, aš sakau, man patarimų. Jo, tarkim 3, ne visai čia būdai. Nes pas kiekvieną fantaziją, va man tie seifai, aš kai seifo neturiu, man iškart sovietinė parduotuvė su senu seifu. Jo, seifas čia toks tai buvo perkeltinė prasme, kai kurie vat, turi fantaziją ir kurie įsijaučia. Bet tiesiog pinigus mes gaunam iš 3 vietų. Va. Pirmas dalykas tai yra share, kai mes dalinamės su žmonėm, tiesiogiai jie pas mus yra registruoti, perkasi, naudoja ir taip toliau. Mes gaunam va, tos share bonusus. Antras punktas yra, kai mes pradedam direktoriaus kvalifikaciją, patampam direktoriais ir esam direktoriai, ar ne, turim savo klientų ir kolegų ratą, tai mes gaunam build. Jeigu jie nesupranta angliškai, gali trumpai išversti, share dalintis, build tarytum statyti, kurti, ar ne, bonusus, tai yra nuo 5 iki 40%. Galit paminėti, prie share pirmo nuo 5 iki 15, bet aš net ne visada tos procentus sakau. Ir trečias dalykas, kai mes jau turim savo lyderių komandą, kurie irgi yra direktoriai kaip ir mes darom tolimesnę karjerą, kuriam partnerių savo komandą, mes dar gaunam nuo 5 iki 10%. Tai yra taip, jeigu domina procentai. Tai tiesiog, kad kas yra faina šitoj kompanijai, kad uždirba pinigus visi atėję čia pagal jų poreikius. Tai nėra, kad uždirba tik tie, kur aukščiausiai, arba tie, kur daugiausiai pardavinėja. Visi čia gali uždirbti, pasiema tiek, kiek nori. Principai, apie pinigus tiek ir te reikia. Jeigu domina, Nuskino nuoroda, yra filmukai, eikit, žiūrėkit, analizuokit, arba jau tai bus sekančiais pokalbis. Viskas. Dabar dar verslo pokalbis yra toksai, dabar labai yra svarbu merginos uždarimas. Pokalbio uždarimas, kaip bet kokio pokalbio, mes turim labai didelis procentas svarbus, būtent kaip mes uždarysim šitas pokalbis. Tai viskas, sako, žiūrėk, aš pasakiau šiandieną tai, ką aš norėjau, kas mano nuomonė yra svarbiausia. Šitoj vietoj dar galiu, jūs jeigu norit, galit panaudoti šitą sakinį, bet noriu tiesiog jums atkreipti dėmesį, kad kas yra MLM verslas. Ar žinot, ar ne? Jeigu nežinot, arba trumpai tariant, kodėl mes dirbam čia. Tai principe MLM verslas yra visiškai toks pat kaip standartinis verslas, tik tai pinigų krepšelis, kurį kiekviena kompanija išleidžia reklamuodama savo produktą, reklamai, televizijai, radijai, bukletams, brošiūrams, marketingo direktoriui, vadybininkams, kurie atsakingi už reklamą ir taip toliau, kompanija duoda mums šitą krepšelį. Ir mes tokie nepriklausomi tarpininkai, ar distributoriai, ar vadybininkai, ar konsultantai, kaip jau jums atrodys, tiesiog galim pasimti šitos pinigus. Kompanija už mus sukūrė produktą, kompanija už mus sukūrė paskirstymo pristatymo tinklą, kompanija už mus skaičiuoja buhalteriškai komisinius ir atlyginimą. Kompanija už mus toliau kuria produktus veiksmingus, o mūsų reikalas yra būtent tuo tarpininku tarp kompanijos ir kliento arba žmogaus, kuris irgi nori uždirbti. Tai man toksai labai toksai fainas tas palyginimas. Man čia vieną klausimą atsakėt. Kuri mano draugė apie visas šitas MLM produktų, ir apie Nuskino, kaip aš jai apie kremą pradėjau pasakot, čia yra vienu žodžiu, kodėl jie parduotuviai nepardavinėja, o
reiškiasi per platintojus, nu šitaip grubiai. Ir aš jai tada taip iš tikrųjų neturėjau ką atsakyti. Žinokit, netgi šito vietoje galite pasakyti atsakymas, jeigu taip trumpai tiesiogiai, todėl, kad tai yra efektyvesnė reklama negu sklaida per televiziją ir visus kitus Tai reklamos va, kanalus. nes tai čia šūdas, užtat jie ir nieks Ne, ten jų ne dėl to. nenori. Čia tiesiog yra koncepcija. Nes, pavyzdžiui, L'Oreal klausia, kaip jūs turit tiek žmonių, kurie reklamuoja, kaip, pavyzdžiui, socialiniai medijoje Nuskiną, ir kiek žmonių reklamuoja socialiniai medijoje L'Oreal. Taip, L'Orealio yra tik užpirktos reklamos, ane? O pažiūrėkit, kiek Nuskino žmonių pasaulyje reklamuoja Nuskino produktus. Tai yra daug. Jūs kalbat čia apie svetimą žmogų, tai įsivaizduokite, jeigu mano vyras, aš jau čia esu 6 turbūt metai, jis visą laiką kalbėjo, kokia čia nesąmonė ir koks čia šūdas. Dabar sėdi jisai vaikelį, kaip jam patinka visi šitie aparatai, nes ir alergija ten kažkokia atsirado, ir aną vakarą čia kaukę dėjau, ir ampulės aš jam tas mėlynas uždėjau, ir sėdi tik tai vaikelį patenkintas. Tai va, sakau, tai kas dabar teisus? Jo, tai va. Nu, Tai trumpai tariant, viskas, nes raukšlės jau pradeda tos lysti, jį irgi erzina, kadangi, žinai, jau tas plikumas toksai yra, sakau, duok tas savo raukšlės. Tai, kad tu man labai retai te darai. Sakau, nu tai žinoma, tai jeigu reikia paprašyti, kad padaryčiau, bet kas labai svarbu iš tikrųjų nepamiršti pagirti. Nes, sakau, aš Žavintai esu pasakojus, kaip jisai išsiverda savo rytais kiaušinių ir kiekvieną rytą man palieka kiaušinį, kad nedaug dievė ta žmona būtų alkana. Tai taip ir tą klientą, aš manau, visą laiką reikia jį pagirti, nes to pagirimo iš tikrųjų visi labai mes norim. Tiek vyrai, tiek moteris, vis tiek tas pagirimas, toks kaip paglostimas, jisai labai gerai veikia. Teisingai. Tai va dabar dar grįžtant prie šito užbaigimo verslo pokalbio, aš visada stengiuosi vartoti to žodžius rekomendacinis verslas. Žinot, kuo daugiau kalbi, tuo žmogus ne iš pirmo karto išgirsta, kad tai yra rekomendacinis. Tada yra tarpininkavimo, galite sakyti, arba kitaip tariant, tarpininkavimo. Aš esu tarpininkas tarp kompanijos ir klientų. Kad išmušinėti, nes tas MLM koncepcija jau toksai, žinai, biškį atgyvena ir ta naujesnė karta, jinai nėra taip užsiciklinus, nes realiai dabar, jeigu taip žiūrėt, kas yra on top business, tai yra coachingas, mokinimai, visko skersai išilgai, galit sakyti, aš tave išmokinsiu visko, bet nemokamai. Arba tu gali praeiti, susimokėti velniai žino kiek ir neturėti vis tiek jokio rezultato. Nes mes čia dirbam pagal sistemą. Tai va, kalbant apie verslo tą pristatymą, labai rekomenduoju dar, parašykit savo kaip atskirą punktą, kad mes dirbam pagal aiškę sistemą kiekvienu atveju. Jeigu aš noriu turėti klientų, čia yra sistema, kaip turėti klientų. Jeigu aš noriu daryti verslą, čia yra aiškiai veikianti sistema, kaip turėti klientų. Jeigu tu jos laikysies ir darysi žingsnius, tu turėsi rezultatą. Tai va tas yra, tai va tuos žodžius rekomendacinis, tarpininkavimas, reklama, ar ne? Ir principe pokalbio užbaigimas, kaip sakiau, labai svarbus dalykas. Kaip užbaigti pokalbį? Tai yra paklausti, žiūrėk, ir aš sakau labai paprastai, žiūrėk, aš pasakiau viską, ką aš norėjau, ką aš manau svarbu šitam etape išgirsti tau, ar ne, kas yra tikrai man bent jau labai svarbus dalykai. Dabar noriu paklausti tavęs. Kas tave labiausiai, pavyzdžiui, sudomino iš to mūsų pokalbio, tai ką aš tau pasakiau? Ir nustebsi, didžiąją dalim visos panos nueis į produktą, greičiausiai. Bet kažkas paklauso apie pinigus, viskas gerai. Bet jūs tam, kad jūs žinotumėt, per kurią pusę prieiti sekantį kartą prie to žmogaus. Kas tau labiausiai sudomino, užkabino, kas patiko, arba kažkokį, tada dar galite lygiai taip pat paklausti, o kokios labiausiai, gal abejonė kažkokia išlindo, kažkoks klausimas neramina. Tai irgi verta užbaigti. Ir pokalbio užbaigimas tai yra, kaip sakiau, kas? Registracija ir pirkimas. Tai dabar noriu klausimų ir paklausė tuos 2 klausimus, kas patiko arba galbūt kažkokia tai abejonė, nors tos abejonės galite ir neklausti. Tada, ką tu manai, ar tu norėtumei, kad aš tau atsiųsčiau nuorodą, kur tu galėtumei pasidaryti savo registraciją tam, kad prieitumai prie visos informacinės bazės,
paskaityti daugiau apie atlygio planą, apie kompaniją, apie mokslininkus, visą tai, ką aš tau trumpai sakiau, visą tai tu pati galėsi paskaityti gamintojo puslapį. Aš netgi dažnai vartoju žodį gamintojas. Aš irgi. Jo, man kažkaip, nes jis ir yra gamintojas, ane? Mes esame marketingistai, mano funkcija yra marketingo vadybininkė, o ne konsultantė, realiai. Nu, Jo, o jų darbas yra gaminti produktą. Viskas. Ir tada žiūrim, ką jis kalba dėl registracijos ir jeigu jis jau registruotas, tada klausimas, o gerai, kaip tu manai, tada va, kažkaip reikėtų arba derinti sekantį pokalbį, kada jūs galėtumėte apie produktus, tada žiūrėkit, jeigu jis dar nėra jūsų grupėje, jūs sakote, žiūrėk, tu nueik į mano grupę, pamatysi, aš kalbu apie kai kurios produktus, tu turėsi registraciją, ir tada jūs irgi galite sakyti, čia yra aparatinė kosmetika, čia ten, biškai padėti žmogų pagaidinti, kur nueiti, pasižiūrėti. Ir kitas dalykas yra, kad tada kai tu užeisi į mano grupę, žiūrėsi produktus, pažiūrėk, kokie produktai tave domintų. Nes labai svarbus momentas yra, čia pasiekia rezultatą tik tai tie, kurie patys naudoja produktus. Nu, per tiek metų nėra nei vieno, kuris nieko nepirko ir turėjo kažkokį tai rezultatą. Šitą nebūtina sakyti, bet tiesiog jūs vedat link to, kad žmogus, kai bus jūsų grupėje, jis jau žinotų, kad jis pradėtų matuotis tuos sukneles, tuos aparatus savo. Ne? Kai nueisi į grupę, pasižiūrėk, kurie produktai tau yra įdomus, mes galėsime apie juos pakalbėti. Tada jau sekantį žingsnį, follow-up, gal mes palikim kitam kartui, kaip sugrįžtam prie follow-up, kaip aš vedu jam padedu įsigyti produktą. Bet labai trumpai tik galiu apžvelgti, kad tada paklausiu, koks produktas maždaug tave sudomino, arba klausiu, kitas variantas yra priėjimas, kokia yra tavo oda, kokie yra tavo odos poreikiai. Realiai šitoj vietoj aš persijungiu iš verslo į produktą. Mišelė tokį vizualinį naudodavo dalyką, sakydavo, aš kai dirbu, darau verslą, bet kai jau pereinu į mūdą, tai sako, aš vizualiai įsivaizduoju, kad aš užsidedu kepurė, kur užrašytas produktas, New Skin, ir aš kalbu tik apie produktą. Tai šitoje vietoje mes pereinam į produktą, kalbam apie produktą, padedam jam išsirinkti produktą ir padedam vesti jam užsisakyti produktą. Kada užsisakyti, kaip užsisakyti, tai va. Amačkai, aš turėjau, mes apie verslo pokalbį, aš visą tai susakiau, bet aš tokį turėjau kietą dokumentą. Gerai. Aš tada, žinot, pasakysiu vieną žinutę, nes pas mus buvo dar, bet labai noriu baigti, nes yra lygiai valanda, kurias bandom trumpinti. Bet vieną kaip variantą, aš jums pasakysiu dar pavyzdį, nes galima irgi dirbti išsirinkus kažkokią tai šalį, jeigu mes kviečiam rekomendacijas, nes kitos merginos žiūrės įrašą, tai aš būtinai noriu panaudoti šitą dalyką. Aš skaitysiu tokį tekstą, jis mano čia rašytas prieš kažkiek tai anksčiau laiko, bet idėja, kad būtų tokia. Tarkim, aš susigalvau, kad aš noriu komandos Vokietijoje, arba kitas dalykas, aš žinau, arba aš numanau, kad tas žmogus gali pažinoti žmonių Vokietijoje, kaip pavyzdžiui. Arba tiesiog sugalvau, kad aš ieškau žmonių Vokietijoje ir realiai visų sutiktų žmonių klausiu rekomendacijų. Tai va, klausimas yra toksai ten, labas, gal tu pažįsti, ką nors gyvenantį Vokietijoje. Ir jau aš dėstau reikalą. Reikalas yra tas, kad aš ieškau partnerio Vokietijos rinkoje, kuris nori ir gali plėsti verslą čia. Kaip žinai, aš bendradarbiauju su amerikiečių grožio kompanija, kuri yra pirmaujanti arba numeris 1 spa aparatų rinkoje. Kompanija turi perkamiausius grožio aparatus ir kitas priemonės veidui ir kūnui, kurių asortimente yra virš 200, čia šito gal nereikia sakyti, nes aš japonų skaitau, bet gal kažkada kitaip panaudosit. Gerai, tai va, šiais metais turiu tikslą išplėsti savo internetinių parduotuvių tinklą Vokietijoje, todėl ieškau energingos, fainos, orientuotos merginos, kurią domina galimybė užsidirbti solidžiai. Tai galima daryti ir per socialinius tinklus. Kaip tu manai, gal pažįsti ką nors, ką domintų uždarbis? Ir kitas dalykas yra, o gal tave pačią domina. Va čia yra toksai gudrus ėjimas, kada mes prašom rekomendacijų ir tu pažįsti kažką tai ir visada žmogus dažniausiai pats prisimatuoja savo
Tai dėl to būtinai verta paklausti, ar tave pačią galbūt tai domintų. Čia galima pajuokauti, kažkokį bajeriuką, kažkokį humorą susakyti, ar ne? Ir tada, jeigu užsakys, o gal ir nieko visai, o kas čia yra, jeigu bus kažkokie tokie klausimai, tai tada vėlgi žiūrėkit, ar tada nori išgirti plačiau ir tada ar tu nieko prieš, kad aš tau atsiųsiu video, o toliau mes vėl sukam tą pačią karuselį, ar ne? Tai manau, kad šitas tekstas toksai kaip šablonas, nereikia jo viso naudoti, bet tikrai galite jūs sugrįžti pas žmones, kurie žino, kad jūs dirbat su skinu, kurie galbūt naudoja produktus, galbūt nenaudoja, bet jūs niekada jam nesiūlėt verslo ir galbūt nežinot ar nedrįstat, bet galima ateiti su tokiu, gal pažįsti, kas gyvena Vokietijoje, ar ten Anglijoje, ar Airijoje, ir kas ten bebūtų. Nes matot, užsienį šiek tiek yra toksai bendrinis dalykas, ne Lietuvoje, bet jeigu šalį konkrečią paimsim, tai bus konkrečiau. Dabar visais atvejais rekomenduoju turėti savo pagalbinių klausimų. Ką reiškia pagalbiniai klausimai? Kai stringa pokalbis merginos, arba jis nevyksta taip sklandžiai, ar ne, tada yra tokie pagalbiniai klausimai, kurį lengva užduoti ir lengva tą vėl padaryti tokį fainą, organišką pokalbį. Tai yra, pavyzdžiui, kaip tu pati prižiūri savo odą. Arba kai žmogus, matau, nuobodžiauja, jam yra nebeįdomu, jau prarandu tą fokusą, ypatingai jeigu kalbame mes gyvai ar per online, ar ne, tai iš karto pajausi. Tai tada va tokie papildomi gali būti klausimai. Kaip tu pati prižiūri savo odą? Ar tu esi patenkintas savo odos išvaizdą? Arba oda? Ką tu norėtumai pagerinti savo odoje? Vat netgi žiūrėkit, šitie klausimai gali padėti klientei, tam žmogui, kuris renkasi pirmąjį krepšelį, pirmąjį krepšelį pasidaryti ką, padėti atsirinkti priemonės. Aišku, jisai galit jūs daryti veras šimavimą galit nukreipti. Taip? Gerai, tada kokie kiti dar pagalbiniai klausimai, čia buvo apie produkto pasirinkimą, kiti klausimai gali būti, kokie pinigai tave domina, tą minėjau, kiek laiko gali skirti veiklai per dieną, per savaitę, čia irgi yra svarbu, nes dažnai žmogus sako, nedažnai, bet būna, kad sako, aš noriu uždirbti 20 000 eurų, kiek laiko turi, gal valandą arba 2 per savaitę, tai akivaizdu, kad čia jau taip neįvyks, tai iš karto mes tą dalyką ir sakom. Kodėl norisi tau naujos veiklos, arba galit irgi sveika, žinokit, labai užduoti, vat jeigu jaučiat, kodėl tave domina šitie produktai, arba kodėl tu nori naujos veiklos, tai vat išgirsit tikrai žmogaus motyvą, nes kažkas sakys, noriu savirealizacijos, noriu galbūt skirti daugiau laiko savo, ar ten papildomų pinigų, tai visi klausimai yra geri. Ar kada nors galvoji, kokią pinigų sumą norėtum uždirbti, kad galėtum gyventi taip, kaip nori tu pagal tavo, tarkim, standartus, kaip tu įsivaizduoji. Arba ar tu turi planą, kaip tai padaryti, tai kaip, pavyzdžiui, tiek uždirbti. Jeigu sako, aš, pavyzdžiui, norėčiau uždirbti 5 000, kaip, pavyzdžiui, kas mėnesį, ar ne? Ir vat jūs galite duoti klausimą iš karto, o tu turi planą, kaip tai padaryti. Nes galbūt šiuo metu žmogus dirba tokioj veikloj, kuris uždirba 2000 eurų, ne? Bet jisai sako, man būtų orus atlyginimas 5000, pavyzdžiui. Ir va čia klausimas, o tu turi planą, kaip tai uždirbti. Jeigu žmogus sako ne, tada žiūrėk, vat mes apie tai ir kalbam. Kad čia yra tas variantas, ar ne? Tada, kaip sakiau, kokie kilo klausimai, ar turit kokių abejonių. Ir dar kas svarbu žinoti, koks yra jūsų tikslas. Mano tikslas tai yra padėti tau priimti sprendimą ir tą parašom ir sakom. Kad mano tikslas nėra parduoti, bet mano tikslas yra padėti tau apsispręsti, suteikti visą informaciją, viską parodyti, kad tu pati priimtumai sprendimą. Tokiu būdu mes nuimam tą pardaviminį spaudimą, kad žmogus privalo pirkti, kad jisai atsipalaiduotų ir nusiramintų. Tai drąsiai šitą kontekste galint vartoti, kad mano tikslas yra tau padėti gauti tinkamą informaciją ir pačiai priimti sprendimą. Kaip minėjau, dėl savo asmeninės istorijos, tai va turėtų tame keliose sakinėse tavo istorija būti, kad kodėl tu pradėjai šitą veiklą, gali būti, arba labai fainai, jeigu tokia konstrukcija būtų, kaip pradėjai, kas tave labiausiai džiugina, kokius pliusus arba potencialą matai čia šitam versle, koks yra tavo tikslas,
Jūs drąsiai gali dalintis savo tikslu. Galbūt jūs nori turėti verslą Vokietijoje, galbūt jūs nori turėti finansinį stabilumą, ar būt tai laisvė gyventi, kaip dirbti iš bet kurios šalies, nes čia jau jūsų reikalai, ar ne? Toliau. Manau, kad aš realiai viską praėjau. Kitus dalykus palieku kitiems kartams. Ir gal turit merginos klausimų? Jo, aš turiu vieną, kuris man senai guli, bet Taip. vat reikia kažkaip gal paskatinimo. Senai galvoju, mano vyro dukra, mūsų santuoka, tai užtat taip gaunas, Anglijoje turi savo biznį, kosmetologą, kabinetą, masažai ten ir taip toliau. Einasi viskas labai super, turi merginą, bet aš visiškai nedrįstu užkabinti jos ir paprašyti bent jau, kad, pakviestų bent jau draugų, kažkaip vat įsiciklinus, kad jinai ant tiek užsiemus, kad jinai turi savo biznį, kad jinai jai nedomins šitą visiškai kosmetiką, čia mano toks susiciklinimas. Ir tiesiog net, Velykom atvažiuoja jie čia ir aš galvoju, man reikia pabandyti su jie pakalbėti ir nedrįstu įsivaizduoti. Būtina. Žiūrėkit, Aušra, tai aš jums nuimsiu iš karto stresą. Nuostabus yra klausimas. Kai nežinot, klauskit. Auksinė taisyklė, nežinau, klausk. Visais atvejais tinka. Kai neatvažiuos, jūs sakykit, kaip tau sekos tavo grožio sritis, kokias procedūras tu darai, kokios procedūros yra populiariausios, ar tu pardavinėjai kažkokius tai produktus, kokie produktai klientės tavo domina, ar ne? Kaip dažnai tos tavo klientės ateina pas tave į saloną? Vieną kartą per mėnesį, kas 2 mėnesius, ar ne? Ir kitas dalykas, gali sakyti, žiūrėk, ir sakykit, aš vis nedrįstu tavęs paklausti. Man visą laiką baisu, bet kad jau esi čia, davai pasikalbėti. Ir būtent į kosmetologijos srity kažkaip šiaip tai viskas normaliai. Jo, tai būtent dėl tos srities, sakyk, aš ir bijau, nes tu turi daugiau žinių apie visus produktus. Aš neturiu tokio, aš esu vadybininkas, ne, aš esu marketingistas. Tu esi specialistas, dėl to man visą laiką yra nedrąsu tavęs paklausti. Ir dabar noriu aš tau pasakyti, žiūrėk, ar tu nieko prieš, jeigu aš tau parodyčiau video. Bus profesionalia kalba jai paduotas video. Yra toliau detalesnių video. Antras dalykas yra tada sekantis žingsnis veido odos analizė. Pasirašykit savo 2 sakiniais, kas tai yra, ar davai norim, aš tau nuskenuosiu, nes kitos... Jo, galima padaryti, aš galėsiu padaryti. Jo, žiūrėkit, jūs padarot ir galite sakyti, kad, pavyzdžiui, Airijoje ir kitose šalyse, kosmetologijos kabinetuose, jeigu patinka klientėms, jos prieš procedūrą nuskenuoja. Gauna produktų krepšelį, gauna problemą, nusiunčia nuorodą, klientas nusipirka, komisinė įkrenta tau. Tiksliai. Matai, kiek minčių iš karto. Jo, bet faktas, tai žinokit, žiūrėkit, jinai iš pirmo karto nedarys, bet jinai bus pirma sėkla, didelė sėkla pasėta arba didelis žiupsnis sėklų. Ar būtų įdomu, nes gali ir sakyti, kodėl aš tau kalbu apie tai, dėl to, kad aš manau, kad galbūt tai galėtų tau būti įdomu, nes tempas greitėja, vis sunkiau mums surasti laiko pas specialistą, ne? Ir aš tikiu, kad visos klientės ateitų dvigubai dažniau, bet netgi ne dėl pinigų, o dėl laiko mes to neturim. Ir klientės visada pasitikės tavim dėl to, kad jinai turi gerą savo odos rezultatą. Tai jeigu tu jai rekomenduotumai galbūt veido valymo odos aparatą, jinai neturės problemų dėl daugybė, ar ne? Galbūt tenai kažkuriuo atveju biustą aparatą, tą greituką, net ne galvaniką, nes galvaniką dažnai klientės galvoja, kad čia jų konkurentas. Tai aš labai biusto aparatas, o jis vis tiek eis pas šitą. Aš pati dirbu 13 metų Niuskinė, aš stabiliai einu kas 3 savaitės mažiausiai pas kosmetologą. Dėl to, kad pajaučiau kaifą, dėl to, kad su pirštukais limfa aišku, jinai dirba su tokiais neutraliais labai aromaterapiniais, aš ten neleidžiu jokių agresyvių ant savęs dalykų daryti, bet tai nereiškia, kad klientas pabėgs, jeigu jisai turės gerą priežiūrą namuose, ar ne? Tai ir čia tu gali uždirbti ir paskui klientas, kai norės, jam reikės papildomų priemonių, ar ne? Nes unikalumas yra, kad aparatinė kosmetika yra sujungta su produktais. Ir kai jam pastoviai reikės produktų, tai jam tiesiog galėsi arba paduoti į rankas, arba nusiųsti nuorodą, oferį.
klientas apsiperka, tavo pinigai nedalyvauja. Vienas variantas. Kodėl yra svarbu? Kitas dalykas, pamiršau. Nu, ir užtenka per Nu, jau čia taip. aiškiau? Labai. Dabar klausysiu kiekvieną dieną taip iki Velykų, kad motyvacija tokia būtų. Jo, taip ir bus. Labai Tai va, tai mes reikia. produktų turim daug, o toliau, kai jūs kalbėsit, jūs galite atsiklausti, kokie produktai. Galbūt tave domintų pasistatyti pradžiai, pabandyti ten, pavyzdžiui, naktinę kaukę. Nu, realiai produktas, kurio reikia visom moterims. Jei nereikia visų 200 produktų, jinai gali 2 produktus atsirinkti. Balinančią dantų pastą ir naktinę kaukę. Viskas. Nes Kolagenas. Aš prašau. kolageną kosmetologijams Oi, siūlau. kolagenas, atsiprašau, Mhm. pavyzdžiui, vat kolagenas, ar ne? Ir ten užsakai, ten, taigi yra rinkinius, gauni 20% nuolaidą, nesigiški ten į tos ADR-us, lojalumo sistemas, tai bus, kalbėsi tada, kai jau jinai norės registruotis ir sakys, davai darom. Tada sakysi, va čia yra ir tas, ir tas, ir tas. Bet tie patys pirmi sakiniai, man atrodo, aš žinau, ką Aušra jaučia, nes turėjau tokių situacijų. Tai gerai, aš šitą viską papasakosiu, bet kaip padaryti taip, kad jinai klausytų to antro, trečio sakinio, nes, ai, ne, sakys, ne. Tada palauk, stok, čia rimtai ta gera kompanija, ne ta kaip tas ir tas, čia nuskinas. Tai Tam va yra tie video, pirmieji panos. žodžiai labai Tai- svarbu. Žiūrėkit, už tai aš ir labai hitrai, labai gudriai kalbu apie tą video. Ar tu Dar- nieko prieš, kad tu pažiūrėtum video, kur ten bus aiškiau, apie ką aš kalbu? Prieš tai jie nežino nie pamalam, nie apie veido odos realiai priežiūrą, nie apie kosmetiką, nieko. Aš tik prašau. Apie tą verslo video turiu menį. Jo. tą O dar prieš- atsiprašau, nu, bet aš žinau, jinai pati riebeodė yra ir turėjus labai daug problemų su oda, akne ten ir taip toliau, galbūt ir jinai ir mokėsi tą kosmetiką, bet į veido valymo aparatą jinai pati ir savo laisvai gali turėtis. Taip, Aišku. taip, pavyzdžiui, man, aš nežinau, Kad ir kokias- ten kabinete jai padaro ten tas procedūras pačiai, aš taip irgi Taip, aš žinokit, pagalvojau. pavyzdžiui, mano yra ne vienas spa specialistas, kuris turi veido tą Lumis Spa ir jisai tik tai nusiperka antgalį klientams ir jinai prieš Mhm. procedūras ir su Lumis Spa padaro. Tai čia vėlgi nuo kiekvieno, žinot, ten Čia kaip prausimasis ryte. yra prausimosis. Prausimasis čia ir yra. Jo, ir Mhm. gali tada sakyti, žiūrėkit, kad žiūrėk, per laiką, kadangi ar taip pas tave ateina klientai, ane? Jeigu tu per laiką parduosi ten, tarkim, nu, kad ir per 2 metus, 3 metus, pavyzdžiui, 100 aparatų, ane? Mhm. Nor mažesnis skaičių reikas, nu, tebūnė 100, grubiai priemonė apie 40 ten tų taškų vieną kainuoja. O čia labai daug, 4000 gaunasi taškų, tai yra tu, va, ir jeigu tavo klientės, tos, kurios turi aparatą ir naudos, kas mėnesį bent po vieną priemonę, prausiklį, kažkokį serumuką, geliuką, tos, kurios turi aparatinę kosmetiką, ar ne, tai tau kompanija komisinių pavidalį išmokės iki 1000 eurų, apie 1000 eurų tiesiog. Neskaitant to, kad tu gali uždirbti ir tą retail skirtumą, tą papildomą. Tai, ne? Tai va tokie paprasti pavyzdžiai, jos, jeigu jinai turi saloną ir yra verslininkė, jinai supras. Taip, turi. Ta verslininkė tikrai. Tai va, turi iš mano gyslelę pusės tą. būtų tiek, dabar noriu pasakyti dar labai trumpai, Ačiū. ką. Aš jau naudoju 9 lygiai dienos šitą TRMI sistemą, Mhm. kūno balansavimo sistemą, 4 produktai, galiu pasakyti, veikia tikrai ir labai gerai. 2 produktai, vienas kepenų valymui, tai šito negaliu vardinti kažkokių pojūčių, bet tiesiog, nu, mes visi žinom, kad tos kepenys reikia valyti, nes, nu, gėrimai, dažikliai ir visa kita, maistas. Kitas dalykas yra žarnynui. Kas liečia žarnyno detoksą, ką aš pastebėjau, šį labiau linkus dabar esu gerti vakare, dėl to, kad visą dieną tu ne tik, kad pučia pilvą, bet toksai, nu, tas į tualetą eini ant rimtesnių reikalų ne vieną kartą, o galbūt 3 ir 4 kartus. Mhm. Tikrai suaktyvina žarnyno veiklą. Tai va, tai aš pastebėjau, kad jį komfortiškiausias man naudojamas, aš naudoju vakarop, per naktį jis atlieka savo darbą ir ryte jau kaip ponia poniškai pabūnu vieną kartą. Tiesiog mažas dalykas, nes tai yra svarbu, va, jūs abi dvi ir Lina ir Aušra paminėjot, kad labai rūpinasi svoriu. Tai vėlgi, jeigu nori pradėti kalbėti apie svorį, reikia pradėti nuo ko, nuo kepenų, nuo žarnyno sveikatos ar ne detokso. Kitas yra produktas užkandžiavimui.
Tikrai ir kas linkęs užkandžiauti ir saldumynai. Tikrai daugelis žmonės turi tą užkandžiavimo problemą, aš galvoju, kad aš neturiu, bet kai aš pradėjau vartoti šitą produktą, kai aš kai pagavau save per pirmą vakarą kokius 5 kartus virtuviai kraustant spinteles, nors aš nenoriu nieko, nes tikrai tas produktas labai gerai veikia, aš supratau, kad aš turiu tikrai problemų užkandžiavimo. Kitas dalykas, man teko būti keliose vakarėliuose ir, pavyzdžiui, kai aš išgeriu taurę kokią vyno ir jeigu yra ant stalo maistas, tai pas mane yra nevaldomas procesas. Nu, aš tiesiog, va tas judesys, ranka, burna. Ir, pavyzdžiui, aš nustebau, kaip aš ten gal keletą gabaliukų sūrio per visą vakarą, tai yra 4-5 valandas paėmiau, nes prieš tai mes buvom pavalgę vakarienę, viskas. Tai tikrai veikia. Labai geras būdas, aš viską padedu ant didelio valgomojo stalo, o pati atsisėdu prie mažiuko stalo, kur nieko nėra, tik vynas. Nu, ne visą laiką tai pavyksta, jeigu, žinai, draugai pas tave atvažiuoja į svečius. Visiems svečiam pasakau, viskas ten yra padėta ant stalo, kas ką nori, tas tą ir pasiimat. Bet tiesiog noriu pasakyti, kad tas produktas dėl užkandžiavimo ir saldumynų veikia garantuotai ir labai lengvai palyginus keičiasi įpročiai, nes sunku atsisakyti mūsų įpročių, nes mes tiesiog nenorim. Noriu vandens, daugiau nieko nenoriu. Ir kitas dalykas, tai yra prieš kiekvieną maitinimą mes išgeriam po tokį įpilam į vandenuką. Dieve, iš karto akimirksniu pavirsta žalia, tokiu lengvu aš per dantis prakošiu, kadangi jis suskystinti, nes jis labai greitai kietėja. Ir jeigu jūs išgeriam šitą maždaug 20 minučių, 15, kad ir 10 minučių prieš maistą, porcija yra maždaug per pusę mažesnė. Būtent šitas produktas sukuria kalorijų deficitą, nes svoris krenta dėl ko, kada yra mažesnis kalorijų kiekis tame tarpe. Aišku, ten tie teisingai mitybos įpročiai, jų nereikėtų paslysti. Tai nebus, kad aš valgau kebabus ir geriu šituos ir aš jau visą savo kūdėjau ir gražiu, tai tikrai ne, nepametam protą, bet aš ant savęs esu išbandžius labai daugybę visokių maistinių pavidale, tai galiu pasakyti, kad šitas produktas veikia. Antras dalykas, aš jau esu tam klimakterinis periodas, kada labai sulėtėja medžiagų apykaita, dėl to ir tikrai aš esu priaugusi 12 kilogramų, tai žodžiu, kad ir labai sunkiai krenta svoris. Ir man apskritai labai sunkiai krenta visą gyvenimą svoris, tai šiandien 9 dienos rezultatas yra minus kilogramas 600, tai aš esu visai patenkinta. Neskaitant to, kad 4 dienas buvau viešbutį, kur pusryčiai ir vakarienės, žinot, puršetiniam stiliui, ten 15 tų karštų patiekalų, desertų, gardumynų, vaisių ir visa kita. Tai norėjau pasidalinti, kad mes jau galim kalbėti, galim pradėti reklamuoti, nes jau ne už pilno mėnesio mes šitos produktus turėsim prekyboj. Ir kas yra gerai, kad čia yra gausis palyginus panos pigus variantas, dėl to, kad jeigu žmogus jau tikrai labai spaudžia finansai, jis bent šitą vieną, 3 kartai per dieną tos, kad išgertų kalorijų deficitui pagalba, kad būtų bent jau vieną šitą produktą, kad jis gali naudoti, jis tikrai padės rezultatui, jeigu naudosim visą sistemą, aišku, bus geresnis rezultatas. Nes tai yra tokia visa priežiūra į visą organizmą ir tikrai užduos klausimus, tai nevalgyk ir taip nukris svoris, tai aš irgi tą žinau, bet aš galbūt nebeturiu jau tos fizinės, nežinau, energijos, kažkur per visą gyvenimą kažkur įsibarstė, 1 dieną, 2 dienas, 3 dienas, o kas paskui. Ir dažniausiai mes vėl sugrįžtame prie savo įpročių. Tai čia yra tokia pagalba, kur mes galim padėti. Kas pasakyti? Netyčia įsijungia Kristina. Kristina dabar kalba, ne? Turbūt jo. Ir kompė įsijungia. Viskas gerai. Tai trumpai tik norėjau pasidalinti, tai yra pradžia, tik tai 9 dienos, nuotraukų jau yra nemažai ir aš dar į tarpą vis, tik sakiau, prijungsiu dar bent 3 kartus tą Velspa aparatą, nes jau porą kartų irgi jį naudojau per šitą laiką tam, kad tikrai pagreitiname, limfotaką ir visa kita. Ir kas faina, kad kai išgeri, pavyzdžiui, šitą pokelį, realiai aš kitą pabandžiau jau ir su kolagenu susimaišyti. Dar jeigu kokią sėklų ten galiu įdėti, ten tų lobelių ar kažkokių sėlenų, ne? Ir jeigu aš eičiau laiku miegoti, realiai mano vakarienė galėtų būti kolagenas.
konjako šaknis ir kokios tai sėlenos. Taip, man asmeniškai bile kaip užmuša norą valgyti va šitos produktus. Sumažina apetitą. Tai reiškia, mes galim gal ne kiekvieną dieną, bet va tokio biškį paforsuoti į savaitę 1-2 kartus, ten galbūt, va tai bus vakarienė tokiam pavidale, ar ne? Ar tik tai baltyminį mūsų veganinį. Tai tiek. Ar yra kažkokių klausimų? Nėra. Viskas. Tai ką, merginos, lygiai po 2 savaičių, tik tai ne trečiadienį, man atrodo, mes nutarę esam antradienį daryti dirbtuves, tai tada reziume skaičius. Vis tiek liekam prie tų skaičius, nes kol kas apart Aušros, tik tiek, kad Aušros nelabai teisinga žinutė, gal buvo ar ne, jinai išlaikė tuos skaičius, ko mums reikia, kad 10 kontaktų per 2 savaitės, tai yra išvedus vidurkį, būtų 1 kontaktas į dieną. Ir ką dar rekomenduoju, kad vienas iš dienos darbų būtų, ir tai, kad būtų ryte iki pietų, iš viso tobulą būtų, kad tas darbas būtų jau parašyti tam kontaktui, nes dažniausiai mes tempiam, nervuojamės, ane, ir nedarom, nes nedrąsu, tai geriau atsikėliau, išgėriau kavos, padariau ir tada tik einu praustis ar kažką daryti, bet jau tas baisiausias darbas padarytas. O kitas vienas iš dienos darbų, tai kad kasdieną įrašytumėm bent po 1 žmogų į savo sąrašą kontaktų. Kad pildytumėm, kad mūsų smegenys kiekvieną dieną būtų atviros. Ai, va, klasiokas, jeigu jisai ne, bet galbūt jo žmona, galbūt jo vaikai, galbūt, aš žinau, jo giminė, gal mes tiesiog turėjom gerą kontaktą, aš nueisiu su juo pakalbėsiu. Nes mūsų tikslas per metus pakalbėti su 200 žmonių. Tai mums reikalingas sąrašas 200 žmonių. Tai va, vienas iš darbų, bent po 1 kontaktą į savo sąrašą įtraukiam ir 10 per 2 savaitės. Kaip manai, Sonata? Pagerinsim skaičius? Gal pradėsiu jau. Tu sirgai viskas, tavas medžiai, žinai, apie mūsų tą vidinę nuostatą eina. Oi, nosis niešti. Dar ką noriu pasakyti, kad neskaitant to merginos, kad jeigu mes ir nepavyksta padaryti tų skaičių arba ta žinutė galbūt netokia, aš, pavyzdžiui, pagal save pastebėjau, nežinau, ar tai visata, ar tai Dievas, kaip mes tai be pavadintumėm, mums siunčia geras situacijas. Tai aš, pavyzdžiui, pastebėjau, kai aš noriu, kad jau pradėtų judėti teisinga linkme, aš stengiausi pati pirmoji padaryti užsakymą. Nueiti pirmą, aš padarau užsakymą, tai aš parodau savo ketinimą ir kad man padėtų visata ar kažkas tai irgi padaryti užsakymą, ar surinkti užsakymus. Arba aš bent jau rašau tą žmonės, kaip sakiau, bent jau po 1 žmogų į sąrašą, ar ten kažkokius derinus susitikimus, prašau rekomendacijų, man iš šalies atsiunčia, kol va su jumis kalbuosi, realiai beveik per kiekvieną webinarą man vyksta tas pats, va gavau žinutę, kuri dar ne kas mėnesį, aš jos net nepridėjau į grupę. Jinai man jau rašo, labas rytas Žuvinta, norėjau paklausti, gal žinot, kada artimiausių metų bus nuolaidos New Skin. Aš jau nemažą krepšelį susidėjau. Daugiau nematau, ką čia man parašė, man rodo tik tai tiek dabar, ne? Tai man patinka tokie ženklai, kad jeigu aš teisingama linkme dirbu, man visada padeda iš šalies. Bet jeigu tik tai ant sofos sėdžiu ir žiūriu turkišką serialą, tai rodys dar daugiau man serialų turkiškų. Kartais gerai apsiriboti tik vienu. Aš nemoku, aš negaliu. Ne. Aš negaliu vieno. Aš jeigu pasiemu serialą, bet aš aišku žiūriu Netflix'e anglų kalba, nes aš taip tobulinu savo kalbą. Ir aš žiūriu, kad būtų iki 8 serijų, nes dažniausiai aš leidžiu savo Netflix irgi tik savaitgaliais įsijungti, darbo dienom neleidžiu, nes aš turiu padaryti darbą gerai ir iki galo. Tai reiškia 8 valandos. Tai va. Gerai, merginos, tai paliekam skaičius 10-10 ir iki kitų kartų po 2 savaičių. Ačiū, kad dalyvavote, ačiū, Aušra, kad dalinotės. Ačiū tau irgi. Ir jums visoms už palaikymą. Ačiū, Žuvinta. Ate. Ate.